Štai mūsų žiemos vaizdai, jūs parodyti tai, kad mes esame arti gamtos, arti natūralių produktų ir taipogi arti natūralaus proceso. Taigi, kad išeiti paslidinėti nebūtina turėti ypač sudėtingos ir profesionalios aprangos ar specialaus pasiruošimo inventoriaus ir panašiai. Mes pasikliaunam tuo, kad mes
geru entuziazmu ir geru noru. Save skatinam išeiti į gamtą ir šiek tiek pasilankstyti ar šiek tiek pabūti gamtoje. Taigi, štai, mano pirmos lydės yra gryno medžio, natūralus produktas ir aš jas pasilikau ir kaip inventorių ir mane ta gera emocija lydi nuo vaikystės ir iki šių dienų. Tai mano draugas, kolega, bendražygis, aktyvaus gyvenimo būdo mėgėjas. Taipogi, su unikaliom slidėm ir ištikimas savo praeities emocijom ir praeities tokiai entuziazmui ir emocijom, irgi naudoja super puikias slidės, kurios yra gryno medžio. Taigi mes norime tarsi pasakyti tai, kad ne kartais neprofesionalus inventorius ar dar profesionali kažkokia tai aplinka ar intencija lemia, o lemia mūsų geras entuziazmas ir ryštas būti gamtoje.